Galit važiuoti, kelias laisvas. Vytai, dar toliau pravažiuok. Atvažiavom? Ne, pravažiuosim tu. Vartai, atgal. Iki civilizacijos beveik pravažiavom. Dar po šitės bus. Va, jau kaimiečiai susėdė, žiūri. Jau žiūri? Žiūri. Skambina policijai turbūt jau. Policijai nedavažiuoja. Tai bet Lietuvoje šiaip visos dabar kvatrinės jau. Tai būkų turi. Lietuvoje tai šitiems tik visučios kavos galima šitiems.